Today is February 16, 2020. This is 102 anniversary where we got independence during the First World War. And now we are here to sing the national anthem, Lithuania, Latvia, and Estonia. Lietuva, tėvynė mūsų, tu didvyrų žemė. Iš praeities tavo sūnus te stiprybę semia. Tegu tavo vaikai eina vien takais dorybės. Tegu dirba tavo naudai ir žmonių gerybai. Tegu saulė Lietuvoj tamsumas prašalina ir šviesa ir tiesa mūs žingsnius telydi. Tegu medlė Lietuvos tega mūsų širdise vardatos Lietuvos vien nebite žydį. Tiesiai tyla trijui mūs dargų tėvijui. Sveitijai Latviju atsveijėtų. Tiesiai Latvijui mūs draugų tėvijui. Sveijai Latviju aksveiti jėtų. Kur Latviju miestą ziedė, kur Latviju dėlė dėzėt. Led mūsų turvai mėdėt, mūsų Latvija. Kur Latviju miestą ziedė, kur Latviju dėlė dėzėtė. Kuklėdė mūsų turlaimė dėjėt mūsų Latvija. Mūnėsana, mūnėsėja, kūrygos jasodėsia. Ei, laiminėja, marijada, sėsūrželėma, apijada. Mūsūdėnai, nažasėsia, kūrysa, mūsąžioma. Sano dėmėd jūsų tintant, jau jūs viskas vat
dun dun. Sin tan adimi nara alatie. Ja jensu vaja tukie sunan. Et miks muud ei tauna saa. Muud. What? Oh, for Christ's sake! Mun koki armasa. O mukalle se sama. Sujomme jäi, vaikku lovku, muuraamme sai sumaa. Tää ulkumme sinulle keitsejä, ja juutu fingot hiilein ostesta. Me seisellä näsemme saa, muikalla seisamaa.